Sveiki, su jumis Rūta. Štai nagučiai, kurių korekciją aš dariau savo draugiai prieš gerą mėnesį daugiau. Ir štai jinai darosi korekciją pati sau. Buvo grįžusi atostogų, todėl pasinaudojo mano paslaugomis ir mes jai priauginom nagučius iš pradžio, paskui darėme korekciją. Ir štai prieš išvažiuojant jinai nusprendė išmokti tvarkyti nagučius pati. Tai su mano priežiūra ir patarimais jinai daro korekciją savo pirmą kartą. Tai kam įdomu, kas irgi neturite praktikos ar dar tik ruošitės pradėti daryti manikiūrą ir korekcijas savo namuose, tai galite pažiūrėti ir palyginti, kaipgi sekasi žmogui, kuris pirmą kartą paėmė į rankas frezą ir pirmą kartą bando pasidaryti manikiūrą. Pasak jos, iš šono žiūrint, viskas atrodo daug lengviau. Na, bet pagrindinės taisyklės, ką reikia vis tik tai žinoti ir taikyti. Pirmiausia, nuimant dangą, tai nereikia daryti trumpų judesių, labai spausti frezytės, švelniai tolygiai, esant mažesniam apsisukimų greičiui, nuiminėti dangą. Aišku, kadangi žmogui pirmas kartas, tai į kadrą ne visada papuola. Iš tikrųjų sunku ir dirbti, ir dar žiūrėti, ar rankytės nepabėga iš kadro. Todėl, atleiskit, šį kartą bus netoks kokybiškas video. Ir dar noriu patarti, kad neimtumėt, nesirinktumėt frezos ant galiuko su labai stambiais dantukais. Pradžiai patartina pradedančiose naudoti su raudonu markeriu, raudona juostelė frezos ant galiukus. Na, kuo smulkesni dantukai, tuo mažesnė tikimybė, kad didesnį dangos gabalą pastvers tą frezą, taip paprastai aiškinant, ir po to mažesnė tikimybė pasižeisti savo natūralų nagutį. O judesiai, kaip sakiau, tolygus, nespaudžiant. Iš pradžių kairėje pusę nuimam iš viršaus į apačią, vėliau dešiniai pusėje truputį irgi patį nago kraščiuką iš viršaus į apačią, o po to pasukam pirštuką, jeigu pati sau darom, ir iš kitos pusės prie pat kraščiuko štai taip nuimame dangą. Šis video nėra pamoka kažkokia profesionali, paprasčiausiai noriu, kad žinotumėt ir matytumėt irgi, kaip paprastas žmogus, ne meistras, savo darosi korekcijas. Ir tuo pačiu bus mano draugiai kaip prisiminimui pradžiai, kaip toks video, kurį pasižiūrėjus, jinai galės žinos žingsnius, ką vieną po kito, ką reikia daryti. Ir kurio pagalba galės savo namuose kitą kartą irgi pasidaryti korekciją, jau be mano priežiūros ir be patarimų. Tai kai su frezyte nuimam buvusią dangą, tada likusį paviršių palyginam su dildę, natūralų nagą, kuris yra truputį ataugęs prie odelių, irgi pašiaušę naudojant 180 kaip minimum arba 240 dildę arba geriausiai poliravimo blokelį. Ir pašiaušėm dangą ir suteikiam formą. Tai, kaip draugė sakė, formos suteikimas jai yra galbūt sunkiausias darbas, nors man taip pat sunkiai sekasi būtent migdolo formą pasidaryti, kitas kažkaip paprasčiau. O migdolo formą, nežinau, man visą laiką irgi vieną kraštą kažkaip pradildau. Ir čia irgi jinai dilčiavo, bandė, ir po to galų gale teko man vis tiek padėti jai ir, išgauti bent jau artimą tą migdolo formą. Tai dirbant, darant korekcijas pačiam sau, ne pats svarbiausias tikslas yra pasidaryti tobulą manikiūrą, bet, kaip manau, pats svarbiausias dalykas yra nesugadinti natūralaus nago, jo nepažeisti ir nepridaryti blogiau, negu kad tu nusilakuosi ir turėsi ten lakuotus nagus. Tai pirmiausia yra, sakau, pirmiausia yra saugumas. Ir tą sakiau ir draugiai,
visiems kitiems sakau, nesiekite tobulo rezultato, bandant, na, išvalyti ten odelės būtinai, kuo daugiau pašiaušti nagą. Dirbkit saugiai, švelniai, nespaudžiant, kol nėra praktikos ir kol nejaučiam pačios to frezos natūraliai, kiek, kaip, kada, kur paspausti, kada, kur, ką daugiau padildžiuoti ar pafrezuoti. Na, o odelių paruošimą tai mokiau taip, kaip aš pati darau, nors irgi nėra taisyklės, kad pirmiausiai kairę pusę valom, po to dešinę, ten pirmą forwardui sukantis, po to reversui. Čia irgi kiekvieno pasirinkimas, kaip kam patogiau, tačiau man patogiau, aš dirbu taip ir jam mokiau ir jai patariau būtent taip, kad pirmiausiai pavalom, kai forwardu sukasi freza kairėje pusė nagučio, po to perjungiam į reversą ir valom dešinėje nagučio pusę odelės ir reversui besisukant odelės truputį pakeliame. Tai pirmiausiai švelniai truputį liečiam nagą, kad nuvalyti kutikulę priaugusią, o vėliau labiau prie odelių ir nespaudžiam, na, bet pakeliam truputį link, labiau prie odelės, kad nuvalyti tą, būtent tą vietą prie odelių. Jeigu kažkur nesimato, na, atrodo, kad vis dar yra ten tų dalelių, reikia naudoti šepetuką, pavalyti dulkes, kad negalvoti, kad ten dar kažkas prilipė, o ten dulkes ir dilčiuoti ir pratilčiuoti nagą. Tai visą tai kartoju ne dėl to, kad, na, esu labai didelė ekspertė, bet paprasčiausiai iš savo patirties, todėl kad net ir dabar jau, na, kiek laiko, kiek manikiūrų esu padariusi sau, tai vis tiek kartais dar pastebiu, kai darau kitą korekciją, pastebiu, kad prieš tai esu vis tik tai kai kur, na, palietusi natūralų nagutį ir yra likę tokios žymės kai kur. Ne visada, bet matau, kad ir pati teoriškai žinau, visiems sakau, nors ir pati dar padarau klaidų. Tai nenusifilmavo momentas, kada mes odeles nukarpėme. Ir nukarpius odeles jas dabar poliruojame su silikoniniu antgaliuku. Galinga dėl to, kad jeigu kažkur likę atplaišėlė nedidelė, tai vėliau nusipoliruotų ir vėliau nesiplėštų dar labiau. Likus manikiūrą, nagučius nuvalom, nuriebalinam, naudoju aš būtent spiritą, tepam nerūgštiniu bondu arba primeriu. Pas mus DTR firmos tai bondas, kitų firmų jie vadinasi primeriu. Tai, na, nuo skirtingų firmų, skirtingi pavadinimai. Ir tepame vienu sluoksniu base. Tai vėlgi ne taisyklė, neprivaloma taisyklė, bet kadangi aš naudoju kai kurias, na, kamufliažinės bazės pirktas AliExpress'e, todėl pirmą sluoksnį bazės dedu Didiero firmos, kad vis tik tai natūralaus nago kontaktas būtų su sertifikuota baze, o vėliau jau korekcijas pačias galima daryti, aš darau būtent. Ir šiuo atveju draugė daro naudojant UNO bazę pirktą AliExpress'e. Na ir taip pavyko išlyginti nagutį. Dabar lakuos pasirinko katės akies efektą turintį laką. Pirmiausiai dengia juodu laku vienu sluoksniu irgi padeda prie odelių privesti, pasinaudojant plonu teptuku. Pats lakavimas jau nebuvo toks sudėtingas, todėl kad vis tik tai paprastu laku jau ne kartą iš tikrųjų yra lakavusis nagučius, tai pasidengti, perėjus visus etapus, padengti jau nagą laku, tai kaip ir lengviausias momentas buvo. Tai padengiam tą, kad jis akies efektą turinčių laku nagą, pagaunam atspindį, padarom kokį norim ir dengiam nagučius topu. Tai topą, taip kaip aš pati darau, taip pačiai patariau ir draugiai, taip pat tepti ir kitokiu, na, nedideliu sluoksniu, tada uždėti lašiuką dar vieną papildomą, jį išlyginti, pagauti teisingą, na, suformuoti teisingą tą jau galutinę formą, architektūrą,
kad būtų atspindys lempos taisyklingas, pagal būtent pagal tą atspindį galima ir matyti, jeigu jisai yra tolygus vientisas, tai reiškia, kad visas pasiskirstimas topo ar ten bazės yra teisingas. Palyginam lašiuką, apverčiam, pažiūrim iš apačios, džiavinam ir štai tokį rezultatą turim. Dar vieną nagutį papuošėm, atštampavom piešinuką. Tai kaip pirmam kartui, manau, tikrai neblogai. Kol kas šiandien darėm tik vieną rankytę, kitą pasidarė irgi, bet jau nebefilmavom. Manau, kad rezultatas tikrai gavosi neblogas. Kaip pirmą kartą, tai esate šaunuolė. O visiems dėkui, kad žiūrėjote. Susitiksime kitą kartą. Iki.